Šiandien žiniuose. Pirmojo Alytaus Genių gatvės gyventojų džiaugsmo dėl remontuojamos gatvės temdo keli metrai, kurie taip ir liks be asfalto dangos. Tai reikia iš karto viską tvarkyti, o ne taip. Palikti ir jau viskas. Jurginų karalienė tituluojama Aušra Grigaravičienė priglaudė namuose gandrą ir atskleidė gėlių tendencijas. Tai iš pradžių maitydavom, žiodydavom ir per prievartą, na, reiškis maistą kišio, dabar jau paduodė į šoną. Ir pats valgo, bet ant žemės numeti ne. Alytiškiai renkasi turguje gyventojų pardavinėjamas savo sodų gerybės, nors kai kurių kainos ir didesnės nei siūlo prekybos centrai. Čia irgi vakar skinti. Parduotuvėj tokių tikrai neras. Nesvarbu, kad ten tie reklamuojasi, kad viskas šviežiai. Alytaus kanupolininkai penktą kartą iš eilės apgynė Lietuvos čempionų vardą, o daugiškiai pirmą kartą pasipuošė bronzą. Labas vakaras, trečiadienio naujienų ir įvykio apžvalga Dzūkijos televizijos žiniuose. Ačiū, kad žiūrite. Ilgai lauktas pirmojo Alytaus 140 metrų Genių gatvės kelio remontas gyventojams atnešė ne tik džiaugsmo, bet ir nusivylimo. Pasirodo, jog nedidelė atkarpa kelio, kuri jungiasi su Genių gatve, liks be asfalto dangos. Mat jos asfaltavimas įtrauktas į kitos gatvės, kurią jį priklauso kelio tvarkymo projektą. Pirmajame Alytuje esančios Genių gatvės kelio remonto darbai prasidėjo neseniai, tačiau darbams įsibėgėjus gyventojai griebėsi už galvos ir negali suprasti, kodėl maždaug 20 metrų atkarpa kelio iki jų gatvės taip ir liks nesutvarkyta. Kai sausa, gyventojai skundžiasi nuolat kylančiomis dulkėmis, o štai po vakarykštės liūties kelias virto purvo vone. Nervų karų situaciją įvardijantį žmonės piktinasi, kodėl į kelio remonto projektą nebuvo įtraukti keli metrai. Mūsų supratimu, ta gatvė turėtų baigtis ties Jėzno įvažiavimo. Čia susijungia dvi gatvės. Jam pinigų skiria tik tai daliai iki, neskirta pinigų daliai asfaltavimui. Tikėkimės, kad gal tą problemą padėsit mums spręsti, nes mes po liūties skendėjam dabar purve, o kai būna karštis ir dulkės, tai tiesiog dulkėsi maudomės. Norėtum, kad baigtų gatvės asfaltavimas, baigtųsi ties Jėzno gatve. O ne ten, kur dabar, nes žmonės, kurie čia dirba, dirba labai nuoširdžiai, tiksliai, bet jie tiesiog negauna pinigų ir daro taip, kaip pagal projektą numatyta yra. Pasirodo, kad mūsų Genių gatvė va iki šito va stulpelio baigėsi, toliau tai niekieno išeina. Ten toliau turėtų aerodromo gatvė. Aš ir sakau jiems šiandien savivaldybės, kai buvo atvažiavę. Mano namo numeris Genių vienas, tai va ten turi būti. Niekap nesuprantu, kieno ta gatvė iki Jėzno gatvės galiukas. Ir va dabar ta duobė, vakar, kai davė vakare liūtinis lietus, tai vėl va ten turėjom prasikas, bet čia brido žmonys, negalima net išeiti. Kai nebuvo dar ir šito, tai mes būdavo dar prasikasam griuvelius, va. O dabar galvojam, ačiū Dievui, jau gal bus gerai jau čia viskas. O čia va pasirodo. Negerai, bet va tik nervų karas dabar. Kiek ilgai gyventojams teks kęsti nepatogumus, tiksliai valdininkai atsakyti kol kas negali. Alytaus miesto savivaldybės statybos skyriaus vedėjo pavaduotojas Sigitas Stumbras sako suprantantis gyventojų nepasitenkinimą, tačiau šios kelio atkarpos sutvarkymo teks palaukti. Minėta dalis kelio priklauso kitai šalia esančiai aerodromo gatvei, kurios asfaltavimo darbai bus atliekami vadovaujantis žvyruotų gatvių studijoje numatytų laiku, o tai įvyks dar negreit. Šiuo atveju, kalbant apie Genių gatvę, tai Genių gatvė, kaip jūs ten buvot vietoj ir filmavot ir matėte iki tos atkarpos, kur padaryta šį dieną supilta skalda, gatvės sklypas baigėsi ties tą ribą. Likusi dalis, apie kurią kalbam, tai yra aerodromo gatvė. Tai yra kita gatvė, kuri žvyruotų gatvių studijoje yra šį dieną 62 numerį. Genių gatvė yra 23 numerio. Tai taip, kad aerodromo gatvės asfaltavimo darbai dar kol kas, žinoma, gana tolokai pagal žvyruotų gatvių studiją.
Visgi problemų kelianti kelio atkarpa nebus palikta likimo valiai. Kai baigsis Genių gatvės kelio asfaltavimo darbai, bus pasirūpinta ir prieigomis. Gyventojus ramina Sigitas Stumbras. Kaip ir visose gatvėse, baigus asfaltavimo darbus, tos prieigos bus sutvarkytos, bus kaip ir kiekviena žvyruota gatvė yra prižiūrima Alytaus miesto savivaldybės, prižiūrima, greideriuojama, esant poreikiui papildomai žvyruojama ar skaldos stiprinimas atliekamas. Tai šioje vietoje taip pat bus baigus asfaltavimo darbus, kai rangovas išeis iš objekto, ta atkarpa bus tvarkant ir prižiūrint žvyruotas gatves, bus sutvarkyta. Tačiau toko gyventojai galbūt norėtų, kad tai būtų ta atkarpa gatvės irgi asfaltuojama. Nu, to šiai dienai padaryti negalime. Kai paklos asfaltą, tada atvažiuos ir žiūrės, va čia va ką daryti. Gal užklos šitą skaldą, gal užpils, gal. Ir viskas baigėsi. Tai reikia iš karto viską tvarkyti, o ne taip. Palikti ir jau viskas. Planuojama, jog asfaltbetonio dangos įrengimas Genių gatvėje bus baigtas iki spalio pradžios. Darbų vertė daugiau nei 46 tūkstančiai eurų. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus rajono gyventojams puikiai pažįstama Aušra Grigaravičienė suteikė namus po apylinkės klaidžiojusiam gandrui ir papasakojo, kokiomis progomis žmonės dažniausiai renkasi jurginus, bei kodėl kartais vengia juos dovanoti. Indrės Grigelevičiūtės reportažas. Jurginų karalienė tituluojamos Aušros Grigaravičienės namuose atsirado naujas gyventojas. Gėlininkai priglaudė į namus klaidžiojusi gandrą. Pasak Alytaus rajono gyventojos, prisijaukinti paukštį nebuvo lengva, tačiau jis puikiai sutarė su čia gyvenančiomis antimis, o prieš savaitę laiko pirmą kartą pakėlė sparnus į viršų ir pradėjo skraidyti. Alytaus ritme buvo įkeltas postas, kas gali padėti gandriukui. Nu, ten pasipylė komentarai, nu ir aš parašiau, kad atvežk su antimu žaugys ir atvežė tą patį vakarą. Iš pradžių per privartą reikėjo maityti, nes būdavo, kaip aš sakau, mėnų gyvena. Jau laikas įskrist, kiti įskridė, jis davarlės nematęs. Tai iš pradžių maitydavom, žodydavom ir per privartą, reiškia maistą kišio, dabar jau paduodė į šoną ir pats valgo. Bet ant žemės numetė ne. Filė, kiaulienos gabaliukai, dabar skrandukus, širdelės, kepenėlės pjaustau. Aš dieną jį paleidžiu, o antis uždarau. Tai jisai stovi prie gardo ir lupasi, kad reiškia atidaryk vartelius. Ir va vakare juos visus pasileidi, gandrą paleidi, iš praskrenda, grįžta. Ir jisai lupasi pas antis. Pradėjo skraidyti kokią savaitę laiko. Jis nuskrenda iki koncerno, nuskrenda iki baldų. Iki baldų nuskrenda, vis pastovi, aš iš paskos einu. Kur nuskrido. Jau buvau nurašęs, jau galvojau, kad jau gal negrįš, bet jau vyras pareina kepurę nusimauna, eik, sako, caras perskrido. Pasak dešimtmetį jurginus auginančios moters, žmonės įsigydami gėlės renkasi įvairias veislės. Jurginai tai prasidėjo mama. Atsimenu, su teta prasivežė iš Nemunaičio pačios pirmus. Buvo dvi lysvės pasisodinę. Ir saugo, subujojo. Prasivežė po tokią vieną bulvelę. O paskui žiūriu, kad labai gražu. Nu ir paskui net nepajutau kaip. Pradėjau pirkti, pradėjau domėtis, tada susikūriau Facebooką, tos grupės visokios, tinklai, vieni per kitus. Užsikabinau pirmiausia, paskui žurnale pamačiau už Vilniaus Kernavį Čeplinskinį augintojo Lietuvos, didžioji mūsų. Pasta, nu ir pradžia prasidėjo. Iš kitų augintojų, iš Marijampolės ir Simonaitinės. Ir pradėjau su visais šitais augintojais bendrau. Rudenį parsiduoda žiedai floristėm. Nu, tai pas jas būna pageidavimai balti, rožiniai, švelnus. Visokių prašo įvairių spalvų. Nu, tai paskui per užsienių, per Lietuvos augintojus, per užsienių. Rudenį daraisi žiemą užsakymus. Ir matai, kaip aš sakau, kurie įnami būna, kuriuos pagrindė perka. Vieni myli didžiai žiedžius, kiti myli pomponinius, kiti myli visokius spyglinius. Nu, čia, kaip žmonės, kaip klientai, taip visi kiti. Vieniems patinka spygliniai, kitiems va draugė turiu, jie nepatinka spygliniai, jie patinka pomponiniai.
Aušra Grigaravičienė neatskleidė, jog žmonės dažnai asmeninių švenčių metu dekoracijoms renkasi naudoti jurginus. Visgi rugsėjo pirmosios proga vaikai sveikinti mokytojus vis dar skuba dažniausiai rankose laikydami kardelius arba rožės. Vestuvėm, krikštynom, dabar gimtadienėm parašo, kad dekoruot stalą nori, tortus pasipuši. Mes su vaikais nešam, vaikai mano neša jurginus. Tai aš, kaip sakau, atkreipi dėmesį kaip patinį. Tai matai vieną kitą paukštę iš astrų ir pagrindė kardeliai jurginų. Minimaliai. Visi girožės, gortenzijos. Vaikosi tų madų. Pavyzdžiui, atvažiuoja klientė, sako, pirko ten kokią draugę ar kas ten pažįstamas, va jūsų jurginai, sako, po paukštės stovėjo savaitę laiko rožės parsinešė, tą patį vakarą sėdi. Nu, tai kaip aš sakau, norisi bent jau rudenį, kaip aš sakau, vasarą, aš ir viso moterim sakau, kad nu, pirkit, imkit kaimiškas šitas gėlės, kaimiškas puokštės, gi jų visokių yra. Nu, rožės gi ištisus metus buvo. Ilgiausia žydi. Rožės, kaip sakau, rožės irgi gražu, bet rožės nužydė, visos kitos vasarinės irgi gal ilgiausia tos vienmetės palergonijos, o jurginai jie, kad jų ta spalva, gama, tikrai atėjus yra, ką, turiu tokią draugę, kur sakė, jau man jurginai ne. Dabar vaikšto po Butrimonis ir sako, žinok, kiekvieną vakarą daro paukštės ir siunčia. Visiem gražu, bet visi prisibijo to darbo, kad pavasarį reikia sodyti, visi nori, kad nereikėtų iškas, nes yra kiti, kad nusiperka ir neiškasa. Ir paskui sako, va pavasarį man neišdygo. Dar šiais laikais net nežinau, kas gali pagalvoti, kad jurgino galima neiškas. Tai va sako, žiemų nebuvo, snygo nebuvo, tai aš jo neiškasiu. Nu, jurginas jisai, ne, jį reikia iškas. Tai visiems to ateina ir visi, nu, kad pristabdo tai, kad reikia jį iškas. Oi, tai daug darbo, tai visur darbo reikia. Visur darbo reikia. Ką be augysi, ar tu vaikus augysi, ar tu gyvulius augysi, ar tu paukščius, ar tu šunis, ar tu kates, ar tu gėlės. Su visais reikia darbo. Pasak jurginų karalienės Aušros Grigaravičienės, šį vasarą derliaus orais nelepinu. Trūko lietaus, šiemet gal laiščiau tik vieną, pernais tai laiščiau ištisai, tai pernais, o šiemet jurginai prastesni. Ne, kaip aš sakau, ne jurginų metai šiemet. Dabar, kaip aš sakau, nors į savaitę kartą, kad palytų, tai būtų labai gerai. Nes tarkim, vat, ir parašo klientės, vat, ten tai ir tai dienai nori, vat, būtent tokių. Nu, kaip aš jaukiuosi, sakau, viskas dievo valia. Tai vienais metais iš vis buvo, kaip aš sakau, prieš kokius net neatsimenu, prieš 7 metus, tai iš vis viskas buvo, viskas išdegė. Ir jurginai, ir dar kardelius auginau, viskas išdegė buvo. Stovėjo plikis stagarai, per žiemą vėl Facebooką pervertė, nuotraukos pervertė ir jau nuo lapkričio mėnesio pradėjau užsakymus sukt kitiem metam. Nes vaikštai, nu tu žiūri, vat, palijo ir automatiškai matosi, vat, vakar nežydėjo ir tu iš karto matai, kad palijo ir tas prasisklydė. Nes, nu, kaip ir sakau, yra va, kad ir šiemet, nu ne viskas išdygė, tai net nežinai, nes aš nesižymiu, aš žymiuosi rudenį. Aš pavasarį, per žiemą juos, reiškia, per pavasarį juos susitvarkau. Dėžėm susirūšiuoju ir aš juos taip sodinuosi, tai kiti tais žymėsi pavasarį, sodina ir gražu. Sakau tik, kad šiemet ne jurginų metai, šiemet prastai. Indrė Grigelevičiūtė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Jau nuo pavasario Lietuvos turgus pirkėjus džiugina lietuviškomis uogomis, vaisiais ir daržovėmis. Vienų populiariausių ir mėgiamiausių uogų braškių sezonas jau pasibaigė. Mėlynių ant turgaus prekystalių taip pat jau nematyti, tačiau prasidėjo aviečių sezonas. Vis dar galima rasti šilauogių ir žinoma lietuviškuose soduose užaugintų vaisių ir daržovių. Kokių gėrybių ir kokia kaina jų galima įsigyti Alytaus Jotvingių turguje, žiūrėkite reportaže. Vasarą ir rudenį gamta mus apdovanoja įvairiomis gėrybėmis. Šiuo metu Alytaus turguose galima rasti įvairiausių lietuviškų sodo, miško ar daržo gėrybių. Šaltuoju metų laiku ne vienas pasilgsta šviežių daržovių skonio ir kvapo, tad sezono metu lietuviškos uogos, vaisiai ir daržovės vieni geidžiamiausių pirkinių turguje. Nors braškių sezonas jau pasibaigė, mėlynių ant turgaus prekystalių taip pat jau nematyti, šių uogų vietą dabar užėmusios avietės ir šilauogės. Šiaip dabar jau tas šilaugių sezonas, jis jau į antrą pusę eina jau. Visi daugiau klausinėja aviečių dabar.
jau tas aviečių, bet aišku, dar noras grįžti ir braškį. Tai dar turim remontantinių, tai pradėsim nuo šios savaitės po biškį vežti remontantinių braškių, bet tik po biškį. O šiaip dabar mango šilaugas ir sakau, aviečių pagrindai ieško visi. O dabar ruduotinė, tai rudens gėrybės tokios, tai bus žieminės apsipirkimas, kaip tam sakyti. Ūkininkas pastebėjo, jog braškės yra vienos populiariausių uogų, jų pardavimai būna didžiausi. Šiaip pirmoje vietoje visą laiką yra šitos braškės. Už braškį pirmą nėra, nežinau, kiek prekiauna, tai pirmoje vietoje. Avietė, tai ten tai kauliukai, tai vėl kažkas netinka. Vietės šilaugės, taigi tokie mangos, bet labai atsivalgo greitai žmonės šilaugių. Turguje savo sodo ir daržo gėrybėmis bei savo rinktomis vaistažolėmis prekiaujanti žolininkė, tautodailininkė Danutė Senutienė sako, jog siaučiant virusams, artėjant peršalimo ligų sezonui, pats laikas aprūpinti organizmą kuo naudingesnėmis medžiagomis ir vitaminais. Tam puikiai tinka avietės. Ta avietė ne tik nuo peršalimo, bet ir skani uogienė. Labai daug turi mikroelementų ir kai kaime, tai jinai nepurkšta, nechemizuota, valgo mes, valgo manukai. O kur lieka, tai išvežam į turgelį, kaip matot, žolelė kažkokia, vietė. Ką mėgstam patys, tai siūlom ir kitiem, prašom paragauti. Avietė tinka šaldyti, tinka džemai, uogienės tinka, bet visada aš rekomenduočiau valgyti šviežias. Šviežia uoga visada yra sveikiausia ir naudingiausia mūsų organizmai. Nereikia mums tų cukrų. Pačioj uogoje yra natūralaus saldiklio, mikroelementų, vienu žodžiu valgykit, gražėkit, sveikėkit ir būkit laimingi. Nors vasarą lietaus sodams ir pritrūkdavo, aviečių derlius šiais metais džiugina, sako žolininkė. Už pusę kilogramo ekologiškų uogų ji prašo 2 eurų. Šitas indukas 2 eurukai, čia yra puskilis. Mėgsta, atvažiuoja jaunos mamytės su vežimėliais, ateina seniorai. Nes ne tik jauniem, bet ir seniem reikia vitaminų. O taip visiems siūlytum valgyti, nes yra ekologiški, švarūs, sveiki produktai. Visada aš už lietuviškus produktus, už paprasto kaimo žmogaus pagamintus rankom. Nes tai, žinokit, mūsų krašto, ne tik, kad nechemizuota, bet aš manau, pati žemėje duoda mikro visokių elementų, kur labai sveika yra valgyti ir naudinga sveikatai. Nors prekybos centrai siūlo pirkėjams bulvių mažesnę kainą, turguje jos išlieka vienos perkamiausių daržovių. Už šviežias smulkių ūkininkų užaugintas bulves pirkėjai nevengia mokėti brangiau nei parduotuvėje. Paprastai visas praktiškai viską neperku parduotuvėse, tik tai žiemą galbūt, kai nebūna. O šiaip tai ko neužsiauginu pati, pati tai pomidorai, agurkai, bet brokoliai pas vita, šitą vyrą labai... Kokybiški, tai visą laiką apie kaušytį ir uogas tvarku visas, ir riešutus mėgstam. Čia viskas yra švieži, viskas va vakar kasta, pavyzdžiui, bulvės, pomidorai, čia irgi vakar skinti, parduotuviai tokių tikrai neras. Nesvarbu, kad ten tie reklamuojasi, kad viskas šviežiai, kopūstai irgi vakar skinti, salotiniai, tokių dabar jau nėra parduotuviai, tai va, nu ką žinau. Kokia bulvių kaina šiuo metu? Nuo 60 iki 30 centų pagal dydį. Kokie šiai perka dažniausiai žmonės, didesnės, mažesnės, pigesnės? Dabar jau didesnės, o pradžioj mažesnės, nes būna pigesnės. Šiltuoju metų laiku džiuginančios šviežios gėrybės yra puikus naudingų medžiagų šaltinis. Tiesa, dietologai rekomenduoja, kaip ir bet kuriuo kitu maistu, jomis mėgautis saikingai. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Pranešimai apie kriminalinius įvykius dabar žiniuose. Rūpjūčio 25 dieną apie 7 valandą Alytaus rajone Alytaus kaime ant važiuojamosios kelio dalies rasti ir paimti deformuoti 21 šovinių. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Rūpjūčio 25 dieną apie 14 valandą Alytoje Šaltinių gatvėje vyras smurto prieš savo sugyventinę. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Rūpjūčio 25 dieną apie 21 valandą kelio A4 Vilnius Varėna Gardina 117 km automobilis Honda Civic vairuojamas vyro tamsiu paros metu miško masyve susidūrė su staiga į kelią išbėgusių briedžių. Eismo įvykio metu nukentėjo vairuotojas ir priekinėje keleivio vietoje sėdėjusi jo sutuoktinė.
Rugpjūčio 25 dieną apie 23 valandą Alytuje Kalniškės gatvėje namuose žodinio konflikto metu sutuoktinis ir sutuoktinės smurtavo vienas kito atžvilgiu. Įtariamieji sulaikyti. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Kaip ir kasmet vasaros pabaigoje, Kaune vyko Lietuvos jaunimo U21 ir vyrų kanupolo čempionatai. Jau 5 metus iš eilės vyrų grupėje nepralenkėme Lytiškiai vėl tapo čempionais, praneša Marius Šagunevičius. Kaune surinktas Lietuvos jaunimo U21 ir vyrų kanupolo čempionatai. Varžybas organizavo Lietuvos baidarių ir kanojų irklavimo federacija. Pirmą kartą abiejose amžiaus grupėse šio rango varžybose dalyvavo Alytaus rajono meno sporto mokyklos Daugai komanda. Pirmiausiai buvo išsiaiškinti U21 grupės nugalėtojai. Joje dalyvavo Trakų, Daugų, Vilniaus ir Alytaus komandos. Geriausiai sekėsi Trakų sportininkams. Jie laimėjo visas žaistas rungtynes ir tapo jaunimo čempionais. Antrąją vietą laimėjo Alytaus RC jaunimas. Alytiškiai laimėjo 2 rungtynes prieš Daugų ir Vilnius baidarininkus, bei patyrė 1 pralaimėjimą. Daugų komanda iškovo 1 pergalę prieš Vilnius regatos bendramžius ir laimėjo bronzos medalius. Kiek vėliau įvyko Lietuvos vyrų kanupolo čempionatas. Svarbiausiose metų varžybose triumfavo Alytaus Alytus. Alytiškiai jau 5 metus iš eilės įrodė, kad yra stipriausia komanda Lietuvoje. Pirmose rungtynėse susitiko šių varžybų favoritai – Alytaus Alytus ir Trakų komanda. Įtemptas mačius pasibaigė Alytaus sportininkų pergalę. Kitose 2 rungtynėse Alytiškiai nesunkiai nugalėjo Daugų ir Vilniaus regatos baidarininkus, bei tapo šių metų Lietuvos čempionais. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Netrukus rytdienos orų apžvalga. Ačiū, kad žiūrėjote. Gero vakaro. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Ketvirtadienio naktį dangų dengs stori debesys. Pragiedrulių bus nedaug. Daugelyje rajonų lis trumpalaikiai lietus, kai kur gali pagrumoti per kūniją. Ketvirtadienio dieną ciklonas pamažu trauksis į rytus. Debesys bus retesni, dažniau pasirodys saulė, bet lietaus išvengti nepavyks. Vėjas pasisuks iš šiaurės, bet išliks nestiprus. Artimiausia naktį Lietuje, Kaune ir Vilniuje bus 14, Klaipėdoje 15 laipsnių temperatūra. Ketvirtadienio dieną Lietuvoje ir Vilniuje numatoma 18, Kaune ir Klaipėdoje 20 laipsnių temperatūrų.